Susisiekimo ministerija atskleidžia tokią galimo sukčiavimo Lietuvos pašte schemą. Prieš 6 metus buvusi Lietuvos pašto vadovybė įkūrė įtarimų ministerijai sukėlusią antrinę bendrovę LP mokėjimų sprendimai. Netrukus šios bendrovės su dar 5 įmonėmis sudarė sutartis, pagal kurias skolino šioms pinigus ir išvengdami kontrolės galėjo valstybei padaryti beveik 4 milijonų eurų žalą. Buvo atrasta pakankamai žuli, panašu, grobstymo schema, įkurta dukterinė įmonė, kuri turėjo sukurti tam tikrus informacinių technologijų sprendimus, bet kaip realybė rodo, jie nebaisiai yra naudojami, realios naudos neapčiopiame. Projektui įgyvendinti po beveik 2 milijonus eurų pervedė tik Lietuvos paštas ir jo antrinė įmonė, tačiau daugiausia naudos, anot ministro, gavo pinigais neprisidėjusios bendrovės. Sistema turėjo prisidėti prie Lietuvos pašto finansinių paslaugų, bet gavosi taip, kad galutinis turto turėtojas, šio viso sukurto produkto turėtojas tapo ne Lietuvos paštas ir net ne Lietuvos pašto dukterinė įmonė, nors 100% lėšų investavo Lietuvos paštas ir jo dukterinė įmonė. Ši apgaulinga galimai schema buvo skirta tiesiog išplauti valstybės pinigus. Kokie asmenys dalyvavo galbūt nusikalstamoje schemoje, ministras neatskleidžia, tikina asmenų ne vienas. Čia schema buvo sumazgyta labai sudėtingai. Kad ją atmazgyti ir turėti realų pagrindą kreiptis į teisėsaugą, reikėjo padirbėti. Toliau schema narplios specialiųjų tyrimų tarnyba. Specialiųjų tyrimų tarnyba gavusi Lietuvos pašto kreipimąsi gruodžio 28 dieną pradėjo ikiteisminį tyrimą dėl galimo turto iššvaistimo ir šiame ikiteisminėme tyrime įtarimai kol kas niekam nėra pareikšti. Ministro minimų laikotarpiu Lietuvos paštui vadovavo Lina Minderienė. Iš pareigų jį atleista pernai. Su ja susisiekti nepavyko. Buvusi pašto vadovė atleista už tai, kad netinkamai įgyvendino pinigų plovimo prevencijos priemonės. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius.